Šeštadienį Europos centro golfo laukuose vyks atvirasis trečiasis Rotary pereinamasis taurės golfo turnyras. Jame varžysis 70 dalyvių iš įvairiausių Lietuvos miestų, iš skirtingų Rotary klubų, taip pat turėsime svečių iš kitų golfo klubų. Turnyro esmė – varžytis dėl pereinamasis Rotary taurės ir ją laimėti. Turnyro metu turėsime įvairiausių ir kitų mūsų rėmėjų įsteigtų prizų, ko pasakoje žaidėjai turės gerą laiką, daug emocijų ir daug galimybių laimėti tam tikrose kategorijose. Žaidėjams linkime gero turnyro ir geros sėkmės.